Henry išrodo puikiai pergalę, kuo esi labiausiai patenkintas šiuose rungtynėse? Koncentracija gynyboje. Tai buvo pagrindinis akcentas prieš juos žaidžiant, nes jie yra be galo pavojinga komanda žaidžianti su emocijomis. Tai kaip matėt, antroji pusė, iš kurio momentu jie perėmė kamuolį, mes blogą sprendimą atlikom, iš karto bėga, deda per galvas, meta tritaškius, matėm tų tokių nemažai momentų, įrodėm žaidėjom ir tikrai labai džiaugiuos, kad žaidėjai iš pačių pradžių, nuo pačių pradžių rungtynių išėjo, susikaupė gynyboje daryti tą darbą, kurį reikia daryti, ypač individualiai. Kiek pats lygo pritenintas, kad galėtų naudoti labai plačią rotaciją, duoti visiems ir beveik tam labai gerai, nes 5 dienos 3 rungtynės. Mes turim būti agresyvūs, mes turim būti aktyvūs gynyboje, tiek tada galim turėti tų lengvų taškų puolime, kas palengvina tą patį žaidimą čia. Treneri, komanda labai drausmingai gynėsi, puolime žaidė tavo taip, kaip suplanavot. Kaip treneris didžiuojatės plano išpildymu ir ką galbūt sakė žaidėjams rūbinėje? Apart tų ten 3 situacijų individualiai gynybai, kad paleidom juos tam stipriom rankom, tai buvo, galima pasakyti, idealiai, kas liečia gynybą ir pagalbas. Nes jie yra ta komanda, kuri labai daug pelno taškų, sutraukdami pagalbą, numesdami ir visi. 5, 4, 3, visi būtų vadinami tų spoto, metinių tokių daug jie metą ir pataikė. Ta gynyba perimetre buvo vienas iš pagrindinių dalykų. Tai tikrai. Darbo padarė gerai. Prieš čempionato startą buvo labai daug kalbama apie šią grupę, kad tai yra mirtininkų grupė, o dabar pradėta tokia pergalė, kiek svarbu psichologiškai tokiu laimėjimu pradėti. Tai žinot, kaip yra. Manau, nieko čia naujo nėra, mes padarėm, ką privalėjom padaryti, o rytoj turim galvoti apie Kanadą. Čia džiaugtis nėra kažko, tai laukia naktis, išanalizuoti paskutinės jų rungtynės, rytoj perteikti tą žaidėją, vieną treniruoti. Kitą dieną pasikartojam ir važiuojam toliau. Tai yra didžiausia pergalė taškų skirtumo Lietuvos rinktinei pasaulio čempionato istorijoje. Ar malonu jūs tą knygą įsirašyti rekordą? Žinot, čia apie tai net negalvoji, nei žinai, nei skaičiuoji, tai pasakot. Čia, manau, žaidėjų yra nuopelnas ir jie yra šaunuoliai, kad taip nuo pirmos sekundės iki paskutinės tos rinktinės išlaikė tą koncentraciją ir žaidė susikaupę. Dėl to žiūrės labiau. Ką čia apie galime iš tų rungtynių pasimti, žiūrint į ateities planus? Keletas momentų buvo, kas buvo labai gerai, tai mūsų drausmė puolime, ką turėjom, akcentavom kai kuriuos dalykus, kaip mes privalom savo didelius žmonės surasti, ypač kai žaidžiam dviem dideliais. Tai šiandien tikrai buvo labai gerų momentų. Net kaip vienas momentas Jonas Mačiulis. Kamuolį gaudo ore, jis jau sako JV, kad jis jam perdavimą paduos ore. Tai čia tokie momentai yra labai gerai. Jie turi saizą, jie turi atletiškumą, nėra. Čia taip atrodo labai lengva gal buvo, tai lengva labai pergalė, tikrai ne. Jei buvo labai susikaupę, labai nuosekliai darė tai, ką norėjom, atakavo ten, ką norėjom. Kaip sakėte, pastarosiu dienom buvo labai gera komandos koncentracija. Kokį jūs matėte komandą, kuo ta koncentracija buvo tokia ypatingai gera? Man buvo patiko labiausiai, kad mes turėjom tų treniruočių tokių lengvesnių. Išeiti jau tą varžybinį ritmą ir tos buvo treniruotės truputį ir juoko ir taip toliau viskas tvarkoj. O kai ateina treniruotė, kad jau rimtai reikia dirbti, trumpai, bet rimtai, jie viską tą padaro ir taip toliau. Tai buvo ir vakar vakare buvo vienas iš geresnių treniruočių prieš rungtynes. Tikiuosi to, kad turėsime ir ypat. Šį vakarą labai solidžiai dvikovą pradėjo jūsų gynėjų linija, Mantas su Marium. Kiek jūsų žaidimas uždavė gerą toną likusių rungtynėm visai komandai? Plano dalis buvo, kad mes norėjom atakuoti jų 5 numerius. Tai jie tikrai tą labai gerai padarė. Jie išėmė į žaidimą ir su greitom pražangom jų srautą ir jie buvo aktyvus. Tas buvo labai svarbu. Arnas Butkevičius išbėgo trumpam, bet pasižymėjo turbūt gražiausių epizodų. Kiek smagu dėl jo, dėl tokio debiuto, dėl pirmųjų taškų? Dėl kiekvieno žaidėjo smagu. Dėl Arno gal mes kaip ir treneriai kalbėjom. Arnas buvo tas paskutinis žmogus, kurį įtraukėm į sąrašus kandidatų sąraše.
po ilgų labai diskusijų ir taip toliau. Ir jisai yra dvyliktuke, jis yra čia ir demonstruoja tokį žaidimą solidų. Varžybos yra viena, treniruotės yra kita. Man dėl kiekvieno žaidėjo yra be galo tokių, kaip sakau, istorijų, tokių gražių, gerų, man yra visada labai džiugu. Koks jausmas, kai atvažiuoti Kiniją ir čia jūs palaikome, nežinau, 300 pasikartosiu. Pasikartosiu turbūt tikrai, tai dar kartą tu didžiuojasi, kad esi lietuvis. Tai yra wow. Viešbutyje eini ir žiūri, kad lietuviškai gali kalbėtis. Tikrai, fain. Ačiū fanų labai.